Sveiki, šiandieną Jums pristatysime Mikalojų Radvilą Rudąjį ir Mikalojų Radvilą Juodąjį. Taigi Mėta pristatys anksčiau minėtų veikėjų charakteristiką, Titas pakalbės apie Mikalojaus Rudojo ir Juodojo charakteristiką J. Vaičiūnaitės eilėraštį Kanonas Barborai Radvilaitei ir galiausiai Daumantas pakalbės, kaip šie veikėjai yra vaizduojami kitose šaltiniuose. Gero žiūrėjimo. Sesuo brangi, suėdintas sekiau tave, tokios tavęs dar nemačiau. Kas tau yra, kas per audra širdį? Šiandieną pralenkiai save mieloji, buvai žavinga ir graži, stačiai karaliaus širdį pavergiai, jis žarstė komplimentus. Tai reiškia, kad jis palaikė Barborą, ją mylėjo ir gerbė, taip pat parodo jo empatiją, kaip jis supranta, jog Barbora yra sunerimusi ir sumišusi. Ne, tikrovė, pilį pastatėm, nuostabę, karališką, šedevrais išpuošėm, aplink magnatų gražiausi rūmai, koks Ostapilis, Nekrokuvoj, vieta karaliaus Vilniui, lietuvė turi vesti, būsimų karalių gyslomis, tegu vėl teka lietuvių kraujas. Ši citata parodo didelį norą, jog į sostą vėl sėstų lietuvių kilmės didikai. Koks miegas gali būti sesuo, kol kraštas ir draskomas, ir pūdomas, šešėlio aš nebijau, gyvų nei mirusiųjų. Jis pasižymi atkaklumu ir nepajudinamumu, nes jis nepaiso aplinkybių, kuriomis gali būti apsuptas. Tai rodo, kad jis yra pasiryžęs išlikti tvirtas ir nepajudinamas, nepaisant sunkumo. Ši citata taip pat atskleidžia drąsą ir pasitikėjimą savimi. Jis teigia, kad jis nebijo nei gyvųjų, nei mirusiųjų šešėlių. Tai gali rodyti jo pasiryžimą susidurti su bet kokiais iššūkiais ar grėsmėmis. Patiems iškelti viešumon šlykščius purvus nežemą, skųstis ir dejuoti, daužytis kumščiai sieną ar garbinga, tylėti išdidžiai, štai kas geriausia. Tekste minimas tylėjimas rodo asmenybės orumą ir gebėjimą išlaikyti rimtį, net ir nepatogiose arba provokuojančiose situacijose. Pajėgsiu aš pakelt pikčiausią šmeižtą ir vieną kaltę didelę, ir 10 kalčių, ir niekas nepalauš manęs. Pajėgsiu pasakyti karaliui karčią teisybę, ir tegu jis pats nuplauna gėdingą purvą ir gandus nuo suteršto Barboros Radvilaitės vardo. Ši citata parodo, kad jis buvo tvirtas ir ryžtingas. Jis rodo didelį ryžtą ir drąsą stoti prieš priešą ir pasakyti už tai, ką laiko teisingu, nepaisant galimo pasipriešinimo arba grėsmių. Jo pasiryžimas apginti ne tik save, bet ir kitą asmenį, tuo atveju buvo Barbora Radvilaitė, nuo šmeižto ir gandų, parodo jo ištikimybę bei pasiaukojimą. Juditos Vaičiūnaitės eilėraštyje kalbama Radvilos Rudojo, Barboros brolio ir Radvilos Juodojo, Barboros pusbrolio vardu. Kiekvienas posmas pradedamas įvardžiu mes. Šis įvardis akcentuoja visos Radvilų giminės galybę ir įtaką. Eilėraštis pradedamas šachmatų, kortų žaidimo motyvu. Barbora yra tik simbolinė figūra. Radvilas pasinaudojo progą, kad būtų karūnuota sesuo dėl giminės vardo išaukštinimo. Ji Radvilų žaidžia kaktą pirmą kartą lietė. Ji neatsižvelgia į moters nuomonę, jos norus, nors supranta, kad Barbora teko skaudžiai išgyventi, bet tau pavirto ir iškėtų už raudoną krūmą. Radvilas pasinaudojo moters silpnumu, ištekino už senę Goštauto, vėliau už Žygimanto Augusto, turėdami vienintelį tikslą – matyti Barborą kaip karalienę. Jiems buvo svarbu Lietuvos kaip valstybės įvaizdis. Jie pripažįsta sesers beteisiškumą, įkanimą meilę. Barbora buvo įrankis apginti giminės garbę. Kerštas tiems, kurie mus meižė. Tai buvo politinis žingsnis įtvirtinantis Radvilų įtaką. Paskutinėme posme paminimos bevardis karalių mylimos, suteikiant ypatingą garbę Barborai, tave amžinom kaip herbą. Tuo laikotarpiu moteris buvo kaip žaislas valstybės vyrų rankose, o Barbora yra išskirtinė. Jai suteikta garbė būti karalienė ir įsiamžinti Lietuvos istorijoje. Juozo Grušo dramoje šiek tiek išsiskiria brolių požiūriai. Radvila Juodasis tvirtai įsitikinęs, kad Barbora bus karalienė, nes jam rūpi Lietuvos ateitis.
Radvila Rudasis abejoja, ar galima bus susitarti su Bona ir Lenkų ponais. Tai sakoma palyginimu apie vilkus. Greičiau atsiklaups miške vilkų gauja prieš mažą kūdikį, negu išpampę Lenkijos didikai prieš Radvilaitę. Jos nedomina karūna, jai nerūpi politiniai žaidimai. Koks niekšiškas žaidimas. Barboros prigimtis kitokia. Ji vadovaujasi jausmais, nori rinktis pati. Bet 16 amžiuje tai buvo neįmanoma. Vyrai spręsdavo valstybės reikalus, moterių teisės buvo paminamos. Ir eilėraštyje, ir dramoje išryškės skirtingas moterių ir vyrų pasaulio vertybės. Vyrams svarbu valdžia, turtai, garbė, įtaka. Moteris vadovaujasi jausmais, meile. Jai svarbu asmeninė laimė. Abu kūriniai kalba apie tai, kaip sunku suderinti asmeninius ir visuomeninius interesus. Žygimanto Augusto ir Barboros Radvilaitės legenda. Tai tikriausiai vienas iš garsiausių Lietuvos miuziklų. Kaip ir galima suprasti iš pavadinimo, šis pasirodymas yra apie Žygimanto ir Barboros istoriją bei jų graudžią meilę. Šis kūrinys yra tiesiogiai susietas su Juozo Grušo Barbora Radvilaitė. Tad tiek dramoje, tiek miuzikle Mykolai Juodasis ir Rudasis Radvilos atlieka svarbų vaidmenį istorijos eigoje. Tačiau vis dėlto, kiek panašus bei skirtingi yra šie kūriniai, jei lygintume epizodus, kuriuose dalyvavo Radvilos? Ar jų įvaizdis ir ketinimai išlieka tokie patys? Į miuziklo sceną broliai Radvilos įžengia susidauždami taurėmis su pačiu Žygimantu Augustu. Tai yra užuomina į Radvilų svarbų statusą tarp Lietuvos bei Lenkijos diduomenės, kas yra užsimenama ir Juozo Grušo dramoje. Tačiau šios draugiškos manieros trunka neilgai ir jau tuoj pat aktoriai reiškia savo skirtingus interesus. Radvilos rodo savo patriotizmą Lietuvai bei nori plėsti savo galią ir įtaką. Drįsčiau teigti, kad ir knygoje Radvilų pagrindinis tikslas buvo plėsti savo įtaką, pasinaudodami ir pačią Barborą. Vėliau broliai Radvilos nusprendžia griežtai uždrausti karaliui susitikinėti su Barbora, tačiau po kiek laiko vis tiek pričiumpa jį slaptai sėlinant pas Radvilaitę. Kaip ir knygoje, jam uždraudžiama susitikinėti, kadangi jie nori garantijų, kad Barbora vis dėlto taptų karalienė. Tačiau laimė nusišypso ir Barbora slapta susituokia. Ir nors konfliktas tarp Radvilų ir karalius išblėsta, jiems visgi tenka susitikti su Bona. Knygoje Bona galiausiai susitaiko su jų vestuvėmis ir Bonos karūnavimu, ir jai tenka pripažinti Barboros karūną. Tad ši scena irgi vaizduoja Radvilų giminės ir Lenkijos karalių bandymą atkurti gerus santykius. Vėliau, po jos karūnavimo, kaip ir visi žinome, Barbora miršta. Ir broliai Radvilos niekieno nuostabai lieka įvykių šalyje. Taigi mano išvada tokia. Nors miuzikle ir daug kas išreiškiama muzika, kaip ir pridera šiam žanrui, ir tenka kapstytis po kontekstą, visgi mintis yra panaši. Ir Mikalojų Juodasis ir Rudasis, ir miuzikle, ir dramoje vaizduojama labai panašiai. Du didikai trokštantis galios, įtakos savo giminiai ir garbingos ateities savo tėvynei, bet kokia kaina.